šitos dvi rungtynių dalys, kadangi akivaizdu, kad jos buvo visiškai kardinaliai kitokios. Nemanau, kad kažkom stipriai keitėsi, visus kėlinius mes laimėjom. Nenorėkim, kad mes laimėtume kiekvieną kėlinį 10 taškų, to nebus. Ir rungtynės kontroliavom tiek rezultato prasme, tiek atkovotų kamuolių prasme. Taip, šiandien daug nepataikėm, bet tai nėra problema. Bet per pirmąsias trečio kėlinio 6 minutės vis labo 5 praleisti taškai gynyboje. Tai aišku, žaidėjai žino, kad nenori jie išeiti į tuos langus kažkokių prastesnių nuotaikų. Jie atidirbo, jie kažkur supančio varžovus gynybos gniauštos ir to pasiekoj šventė užtikrinta pergalė. Ko aš padėkau po rungtynių žaidėjams, kad jie rimtai žiūri į tokias rungtynės. Laukia FIBA langas, kaip komanda bendrai, aišku, pas visus skirtingi planai, tiek pas jūs, tiek pas Arną Butkevičių, tiek pas likusią komandą, kaip bus išnaudotas tas laikotarpis? Teisingai. 3-4 laisvos dienos, o paskui dirbsim. Džordžas Dedasas su Gustu Maskoliūnu ir su Tadu darbuosis ir turim padaryti planus protingai, saikingai, kad galėtume atsigauti tiek fiziškai, tiek psichologiškai. Klausimas šiek tiek nutolstant nuo aktualijų. Jarvis Williamsas, jau seniai jo nėra, na, konkrečiai su komanda treniruotis ir kontakto metu. Kokia yra jo savijauta, vienas dalykas, ir kokia emocinė savijauta, nes kadangi žinom, kai tu ilgai negali rungtyniauti pusmetį. Lietuva nėra, ko gero, emociškai pati labiausiai pakylėta šalis, čia nešviečia saulė, čia niūrus oras ir panašiai. Kaip iš šiuo metu laikosi, įsiplėskit šio klausimu. Jarvisas įneša saulės mums į areną kiekvieną kartą, kai jis pasirodo. Jis yra labai teigiamas žmogus, jis žino, kaip kariauti su savimi, vadinkim, kaip tą pernešti. Jam buvo sunkiausias epizodas, kai jis tą traumą patyrė, bet po to jis daro gerus dalykus. Jis labai gerai yra pasiruošęs sezonui. Aišku, jisai dar sportuoti negali, bet optimistinėmis prognozėmis Jarvisas už mėnesio jau galės sportuoti su komanda kažkiek, o dar už mėnesio galbūt ir išbėgti į aikštelę. Tas būtų apie sausio vidurį. Bet tai yra tik tai prognozės. Tos prognozės kartais labai keičiasi 180 laipsnių, jeigu kažkas ne taip, pagal planą. Vienoje iš spaudos konferencijų dar užsiminėt, kad Kariniauskas ir Laisneris tikimasi gali pasirodyti po FIBA lango. Ar tos prognozės kažkaip keičiasi? Tai kiek čia ta konferencija buvo prieš 3 dienas, tai kol kas taip ir atrodo, bet matysim, šiaip viskas, kol per tas 3 dienas nieko nepasikeitė, atrodo, kad jie grįž po FIBA langų. Treneri, tikiu, kad derinot su Kaziu Maksvyčiu sąrašą rinktinės. Taip. Kodėl Gytis Radzevičius nebuvo tame sąraše? Gytis buvo labai arti patekimo į 15-uką, jam viskas yra atvira, tai tik tai pirmas langas, visus šansus jis turi jame atsidurt vasario mėnesį. Galutinį sprendimą priema Kazys Maksvytis. Kiek žinau, pirmadienį bus spaudos konferencija, galėsit jo ir paklausti. Viskas. Ačiū. Ačiū.